Reikia ne mokytis pasitikėjimo, o pamiršti išmoktas nepasitikėjimo pamokas. Aš sakau, jeigu tu per dieną 51% dienos šypsaisi arba esi geresnės nuotaikos negu blogos, tu esi laimingas žmogus, tau pasisekė jau gyvenime. Ir jeigu tu dabar negali pasijaus gerai, tai tu, reiškia, nemoki jaustis gerai. Aleksai, kur ta slidi riba tarp pasitikėjimo savimi, arogantiškumo ir narcisizmo? Aš tų pinigų turėjau, turėjau gerą automobilį, turėjau viską, ko šiuolaikiškas jaunimas nori, bet... Čia tuštuma buvo? Čia tuštuma. Ir tu galvoji, ko verta siekti. Nereikia slėpti, aš kažkiek ir bijojau. Aleks, tu sėkmingas, bet tu esi šūdo gabalas. Klausykit, velniop visus tos ginčius, visus tos konfliktus, visą tą nesąmonę. Parašiau penktadienį Aleksui, sakau, Aleksai, galiu tau paskambinti. Paliko man numerį, skambinu, sakau, Aleksai. Tas mūsų buvo kažkoks konfliktas labai keistas, bukas, kvailas tas konfliktas prieš beveik 3 metus. Sakau, davai mes jį kažkaip išspręsim, plus jūs, draugai, vat jūs, kurie dabar žiūrit, jūs nuolatos prašot, pasikvieskite į podcastą Aleksą Monako. Sakau, davai padarom podcastą. Sako, be problemų. Mažiau negu po 24 valandų Aleksas jau sėdėjo vat čia, vat šitoj vat pas mus studijoje ir mes pasikalbėjom. Žinokit, nesitikėjau, kad bus toks geras podcastas, nesitikėjau, kad mes taip giliai kapstysim. Aš galvoju, mes taip paviršutiniškai pakalbėsim apie motivaciją, apie stimulą, apie kaip yra sakoma, bet ne, žinokit, pakapstėm labai labai giliai. Tai, draugai, nenoriu gaišinti jūsų laiko, tiesiog trumpai priminsiu apie visus mūsų prizus, bet žinokit, šį kartą prizas bus vienas, bet jisai bus, žinokit, geras. Daug nepasakosiu, štai ir jisai. Aš nejaukauju, Hebra, aš tikrai nejaukauju. Rašo man vienas iš sekėjų Instagram'e, sako, Vadimai, tu dalini prizus savo podcastuose, gal galėsi padovanoti ir vieną iš mūsų prizų. Sakau, cool, sakau, kas per prizai? Atsiunčia nuotrauką, sakau, siūs, sako, kokio dydžio? Tu sakau, didžiausia paugalas, pas mus didžiausia auditorija, geriausia podcastai Lietuvoje. Hebra vertina, Hebra žiūri, Hebra komentuoja, berniukai, mergaitės, merginos, vaikinai, vyrai, moteris, visi žiūri, visi komentuoja, sakau, davai siūs. Tai va, žinokit, va toks, myteddyworld.com, meškinų pasaulis, Instagram'e, būtinai jūs pačiekinkit, atsiuntė štai tokį prizą. Ir žinokit, prizas atiteks vienam iš jūsų, kuris parašys, kaip pasikeitė jūsų gyvenimas, kai jūs pradėjote žiūrėti mano podcastus. Vat vienam iš įdomiausių komentarų padovanosiu štai šitą meškiną. Jeigu jūs esat, arba galvojate, kad esat pernelyg suaugęs tokiam prizui, tai padovanosit savo merginą arba moteris, nu prisipažinkit komentaruose, kad aš manau, kad jeigu jums netgi 34 metų, štai tokį fainuolį gauti, aš manau, kad visada yra faina. O jeigu jūs esat dar vyresnis, sakykim, arba moteriai jūsų nepatinka tokie prizai, tai tikrai turėtumėte jau turėti tada vaikų. O jeigu dar ir vaikų neturit, nu pogalais, įjunkit kokią nors savo vaizduotę. Visi turit savo kažkokių tai pažįstamų vaikų, dar kažko ten draugų vaikai yra, jūs galbūt esat teta arba jūs galbūt esat dėdė. Padovanosit tikrai kažkam. myteddyworld.com, Instagram'e, meškinų pasaulis, už įdomiausią komentarą, kaip Zizas podcastas pakeitė jūsų gyvenimą, kada jūs pradėjote jį žiūrėti. Gerai, šitą bičą aš pastatau štai čia, sėdėk čia ramiai. Ir papasakosiu trumpai. Balandžio 13-14 dienomis, Life Accelerator 2019, Litexpo rūmai, viena didžiausių salių, 500 žmonių, 2 dienos, 10 lektorių ir vienas iš lektorių bus Aleksas Monako. Aleksas papasakos apie tai, kaip nustatyti tinkamus tikslus. Ne tiesiog, kad pogalai skrisiu į Mars arba pogalai nusipirksiu, įsigysiu Ferrari ar dar kažką. Tinkamus tikslus, kad jūs galėtumėt jų siekti pamažu ir po to jau atsidurtumėt viršūniai. Aleksas Monako, balandžio 13-14 dienomis, vienas iš 10 pranešėjų, būtina sudalyvauti. Negalėsite sudalyvauti gyvai, visada galima įsigyti live transliaciją arba vaizdo įrašą. Bus netikėtina, ruošiamės smarkiai, bus kosmosas. Draugai, šitos konferencijos jūs praleisite tiesiog negalit. Aš noriu, kad jūs sutaupytumėt pinigų ir nemokėtumėt, kadangi jūs esat mano ištikimi sekėjai, mano fanai, mano žiūrovai. Aš noriu, kad jūs nepermokėtumėt ir 119 eurų už abi dvi dienas jūs sumokėsite tik tai 59 eurus. Spauskite video aprašymę nuorodą, įveskite nuolaidos kodą pirmin ir kaina sumažės jums dvigubai. Viskas. Bum. Visai pamiršau, klausykite, ir jūs man nepriminat to. Aš pasakau vieną dalyką ir pastaruosiuose podcastuose aš to nepaminiu. Prieš žiūrint podcastą, ką reikia padaryti, kaip yra? Kavos arba arbatos, kažkokių sveikų, geriausia aišku, užkandžių.
Ir tada žiūrim. Pusantros valandos su manim ir su Aleksu Monako. Man patinka nagrinėti žmonių elgsenos priežastis. Taip aš tapau savotišku ciniku, pasaulio stebėtoju. Surask, pergudrauk, nužudyk, parodyk kitiems, suvalgyk, dominuok, palik įpėdinį. Man taip netinka. Žinau, kad ir tau. Atėjo laikas keistis. Neadekvatus aš. Pradėk nuo savęs. Atėjo laikas balandžio 13-14 dienomis įvykdyti sau duotą pažadą. Startuoti rimtai. Prisijunk prie didžiausio motivacinio renginio Life Accelerator 2019 ir tų, kurie nepasiduoda. 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos. Pagerink finansus, sustiprink protą ir raumenis, mėgaukis santykiais, susipažink su įkvepiančiais žmonėmis ir pradėk naują gyvenimą. Būk pirmas įsigijęs 119 vertės lyderio biletą vos už 59 eurus. Įvesk nuolaidos kodą PIRMIN ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Klausyk, Aleksai, puola mane tavo hebra. Pastoviu komentaruose, kad Aleksas, kad Aleksas, kad Aleksas. Tarp mūsų buvo šiek toks mini nesusipratimas, toks mini konfliktas, bet čia buvo labai senai, 16 metais, ir aš pastaruoju metu, žinai, vis stebiu save ir galvoju, blemba, reikia, žinai, kaip čia pasakyti, reikia elgtis adekvačiai. Man labai patiko, kaip tu pasielgė, mes buvom sustarę dar tolimais 16 metais padaryti podcastą, bet gavosi, kas gavosi, žinai. Tai aš manau, kad reikia visas šitas nesąmonės pamiršti ir įdėti priekį. Plus aš pastaruoju metu vis dažniau ir dažniau gausau savo publikos, ką jinai sako. Jeigu hebra man sako, pasikviesk Aleksą, aš kviečiuosiu. Tai ačiū, kad atvykai. Dėkui. Klausyk, pastaruoju metu aš jau matau dabar tavo veidą ant viršelių knygų. Taip. Bet dar prieš keletą metų dažniausiai tai matydavau ir žmonės matydavo tavo fanai štai tokį vaizdą. Čia buvo specialus marketingo žingsnis ir kodėl dabar priejai prie šito varianto? Čia buvo daug, iš tikrųjų, detalių. Tai todėl, kad esmė, kad aš iš pradžių nenorėdavau, kad veidą matytų. Aš turėjau tokią idėją, kad žmonės pradėtų mane vertinti iš to, ką aš kuriu, bet ne iš išorės. Ir plius, nereikia slėpti, aš kažkiek ir bijojau. Aš bijojau tiesiog, kad galbūt kažkas nesupras. Žinai, kaip būna, žmonės pradeda kažką kurt, eiles ir bijo patalpinties. Tai aš galvojau, kad iš tiesų iš joks. Tačiau po kokio pusmečio aš pamačiau, kad ne, kad žmonės mane labai palaiko ir aš pradėjau pats savim tikėti dar labiau. Bet tai gaunasi taip, kad tu rašydamas šią knygą, apie, aš taip supratau, jinai yra labiau apie pasitikėjimą savimi, apie gyvenimą, apie tai, kad reikia gyventi, nieko nebijot. Taip. Tu savyje vis dar turėjai kažkokią tai baimę nepritapti ir kad tave gali išjuokti arba kažkaip pasišyti. Aš iki šiol baimę turiu. Kai manęs klausia, ar tu turi kažkokių baimių, tai tokių baimių, kad čia dabar jaust aš neturiu. Visiškai. Yra super jausmas. Tačiau, nu, nereikia slėpti, aš nenoriu melo žmonėms, visi baimių turi ir tu turi baimių. Be abejo. Ir todėl vis tiek yra daug temų, apie kurias kalbėdamas tu gali susiteršti savo vardą. Tave žmonės gali nesuprasti. Ir čia yra ne tai, kad baimė, bet tiesiog supratimas, apie ką galima šnekėti, apie ką nereikia šnekėti, nes gali žeisti, nes šiais laikais daug kas įsižeidžia ir mes tą matom, matoma labai Amerikoje. Jeigu tu kažką pradėsi kalbėti, išreikšti savo nuomonę, tau gali būti blogai. Matai, kad aš pasakoju ir konsultuoju hebra apie socialinius tinklus, ypač apie YouTube'ą, Facebook'ą, kaip kurti, kaip sukurti savo personal brandą, aš visą duodu du patarimus. Hebra, prašau, nelieskite dviejų temų. Tema numeris vienas yra politika, nes niekada nepritapsit, suvalgysit tiek daug šūdo, kad maža nepasirodys. Antra tema, niekada nelieskite religijos. Mano manimo, tai yra dvi vienintelis tokios tabu temos, kurias paliečiant galima tikrai suvalgyti daug šūdo ir nieko gero iš tikro negausi. Tiesa, visiškai tiesa. Būtent šios dvi temos ir iš tikrųjų jos daugės į ateitį. Ir pas yra dar, pavyzdžiui, gejai, yra transgenderiai. Yra labai daug temų, kurių nereikėtų liest. Tačiau, ko aš toliau žiūriu, to vis dėlto suprantu, kad reikėtų liest. Kodėl? Todėl, kad iš tikrųjų mes, tu, aš, tampam tokie žmonės, kur jau turi žodį. Ir mes jau galim kažką pasakyti savo nuomonę. Ir šioje vietoje aš jau praktiškai nebijau, tačiau aš turiu savo temą ir todėl aš nekalbau apie politiką, aš nekalbau apie kitus dalykus, nes tiesiog ne ta tematika, bet aš jau pradedu peržengti per šios abu dalykus, ką tu pasakėjai, aš jau pradedu apie tai rašyti. Ir greitai jau
Jam surast. Papasakau, kodėl iš vis atsirado šitoj temai? Kaip nusprendė, kad tavo tema yra stimuliacija, motyvuoti žmonės, pasakyti, kad jie gali daugiau, nu iš tikrųjų ir gali daugiau? Iš tikrųjų, didžiausia problema buvo su manimi pačiu. Aš norėjau tiesiog išspręsti problemas, kurios čia buvo. Aš buvau labai nelaimingas, nežinau, ko noriu iš gyvenimo. Nu, tiesiog sekiau pinigų ir tiek. Bet aš tų pinigų turėjau gerą automobilį, turėjau ten viską, ko šiuolaikiškas jaunimas nori, bet... Čia tuštuma buvo? Čia tuštuma. Ir tu galvoji, ko verta siekti. Ir plus ta istorija iš laimingų šunsnukių. Aš nepapasakau, kad aš turėjau įmonę ir staiga atėjo vienas darbuotojas, sako, aš išinu iš darbo. Kitą savaitę, vėl pareiškimas. Trečią savaitę vėl ir liko tik vienas žmogus. Ir aš taip galvoju, palauk, Aleksai, tu sėkmingas, bet esi šūdo gabalas. Dėl to, kad žmonės... Kodėl? Tu esi ne žmogus. Nu, aš taip savo sakiau. Ir aš galvoju, ką reikia keisti. Ir pradėjau galvot, ką daryti, nes tu negali tiesiog pasikeisti va tai, va. Tu turi dirbti su to ilgai, kad išliktum tą žmogus, kad savo asmenybę subrandintum, reikia labai ilgai dirbti. Ir nusprendžiau viską palikti, trumpam daviau pavaduotoją į įmonę ir skiriau visą laiką, visiškai 24 valandas į dieną, tiesiog tik tam, kad tobulėt. Ir dėja, daug informacijos nebuvo tokios, kur aš mėgčiau, nes daug tai per aplinkui, netiesmukiš, man patinka tiesa. Aš skaitau tiesą, tu esi niekas, tu ir tu matai tiesą, nes tu iš tiesų esi niekas, tu pradėjai tikėti, bet suradau internete šaltinius ir pradėjau keistis ir man reikėjo 2 metų. Čia jau buvo po išleidimo šitos knygos? Ne. Prieš? Aš jau pasikeičiau ir tada pradėjau knygą rašyti ir pajutau, kad dar viskas auga, dar viskas keičiasi, dar į gerą. Kai parašiau, jau iš vis pajaučiau, kad wow, iš vis jau kitas žmogus esu. Nes kai tu rašai, tu išsiaiškini savo mintis, tu argumentuoji, ar ne? Ir tu surandi savo argumentą, ką tu prieš tai galvoji, ar tai tiesa ar ne. Ir tuo labiau, kai tu jau išleidi knygą, ir tai reiškia, tu tiki to, kas ten parašyta. Tai reiškia, aš jau turėjau savo nuomonę, subrandintą nuomonę ir čia aš visiškai jau pasijaučiau dar geriau ir po to, kai antrą knygą, tai šiaip tu pats žinai, nėra niekada tos ribos, tu tiesiog keli aukščiau, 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 žinai kaip žmonės į Mėnulį iš pradžių, po to į Marsą, po to dar kažkur, jie niekada nenorės sustoti ir mes tą patį darom su mąstymu, su consciousness. Su sąmoningumu. Aleksai, dabar daugelis tavo skaitytojų, daugelis tavo žiūrovų stebėtų Instagram'e arba Facebook'e, mato tave dabartinį, toks, koks tu dabar esi. Tai reiškia, prisižiūrinti save, pasitikinti savimi, gerai bendraujantis, gerai apsirengintis, vairuojantis neblogą mašiną. Papasakok, koks tu buvai vaikystėje, iš kur ta tuštuma atėjo? Jis atėjo iš vaikystės, ar buvo, kada tu jau buvai suaugęs kažkoks tai gyvenimo įvykis, kuris tau pakirto kojas? Na, dėl automobilio tai jau nelabai, nes keičiu kartais važinėjau su savo mėgstamiausia, kartais tiesiog įsėdu į kitą, dar mes turim trečią mašiną, bet tokia... O mėgstamiausia yra kas? Lexus. Kabrioletas. Žiemą. Nice. Tvirtas stogas ar brezintinis? Tvirtas. Supratau. Bet sakau, aš maišau ir... seniau būdavo baisu, kad tai pamatys kažkas automobilį supuvusi. Bet reikia. Pavyzdžiui, visą savaitę važinėjau su senu automobiliu, nes ratą nuleido. Bet va, jau nuvežiau, taiso. Ir nu, daug žmonių galvoja, kad aš problemą gyvenime neturiu, bet va, ratą nuleido. Galvoja, kad esi super žmogus, virš žmogus. Ja, ir taip. Vaikystė, Aleksai. Koks tai buvai vaikystėj? Sako, žmonės nesikeičia, bet aš visiškai pasikeičiu. Neliko manęs tokio, koks buvo. Viską pakeičiau. Pirmiausia, jeigu tai pažiūrėt nuo pat pradžių, tai aš gimiau ir laimingas, ir pasitikintis. Ir žinai, kai vaikas mažas, tu pas mažą vaiką turi, ir greitai pradės bėgiot, lakstyt, ir tave tampys, sakys, einam ten, už rankos paims, tems pribėgs prie moterų, mergaitė. Berniukas. Prie moterų prieės, prie gražių, sakys, labas. Ir nerūpės, ką sako, ar ne? Taip. Aš toks pas buvau, po to aš išmokau ko, nepasitikėjimo meno,
Išmokai. Taip. Kaip? Mokyklų išmokė tavęs? Visur. Tai yra, pavyzdžiui, sako, ha, ką tu čia darai, žinai, pavyzdžiui, kaimynai. Ir pradedi galvoti palaukti, ko nedaryt, kad neišjoktų, ne? Ir pradedi toks, kaip aš taip vadinu, kad įsitikinimus tu taip dėdi, taip ant sielos, ant savo pasąmonės, visur dėdi įsitikinimus, tokius lipdukus. Kad, pavyzdžiui, jeigu tu prieisi prie žmogaus užkalbinsi, kažką gali ne taip pagalvoti. Taip. Viskas vienas, kitas ant to paties lipduko, žinai, dar vienas sluoksnis, kad jeigu to verslė nepasiseks, tu loseris. Ir tokiom abijonim tu apsilipdai, o tai va, kaip mumė, žinai. Taip. Ir vaikštai. Ateini taip, prisėdi. Visai būtų neblogai kažką pakalbint, bet kažkas kažką pagalvosiu. Ir toks aš ir tapau. Ir ilgą laiką toks ir buvau. Ir tu matai, kame tavo problemas, tu jauti, bet tu negali nieko su to padaryti. Ir nu, visi tą supranta, tačiau aš pradėjau keistis tik tada, kai tikrai atsidūrė subinėje. Tikrai toj vietoje aš pradėjau keistis, kai sulūžo mano santykiai su moterimi, kai aš supratau, kad viskas, aš gyvenime nieko neturiu, nes ko mes gyvenime siekiam? Sėkmės, kažkokių daiktų, laimės. Tačiau, kai mes tą gaunam, pas mus kaip... Kaip būtų šia, taip ir yra. Taip, taip ir yra. Ir tada vėlgi klausi savęs, kokie tikslai. Ir dėja, atsakymą tu taip ir nerasi, jeigu tau nebus labai, labai skaudu. O man buvo taip skaudu, kad aš naktimis negalėjau užmigti. Ir vis galvodavau apie buvusią. Tik po 2 metų ją pamiršau. Ir čia labai įdomus dalykas. Kad, žinai, kai tu turi mylimą moterį ir staiga kažkas įvyksta ir jūs jau nesat kartu. Ir tu pradėsi save kaltinti, galvot, kas atsitiko, galvoji tas, anas ir galvoji, kaip tą išspręs dalyką. Ir, pavyzdžiui, aš nežinau kaip kiti žmonės, bet aš pradėjau galvot, kaip savo pasąmonį padaryti ją dar blogesnę. Moterį. Kad nesigailėt. Taip. Žinai, kaip žmonės daro. Jo. Pavyzdžiui, jeigu to gražus veidas, tu mintise nupiši nuosį ilgesnį. Arba tu nupiši, kad baisi, ne, aš tikrai nenoriu su ją būti. Tu menkini kažkieno sėkmę. Taip, taip. Ir aš manau, daug kas tą daro. Ir esmė, kad aš vis bandydavau pamiršti. Ir čia kalba ne tik apie kažkokį ypatingą žmogų, aplamai, nes aš turėjau dar ir kitus santykius ir taip pat buvo problemos, nes aš nemokėjau su žmonėm bendrauti, aš nemokėjau palaikyti santykius. Ir aš galvoju, kaip tai išspręsti iš vis, nes aš žinai, ką supratau, kad dauguma žmonių gyvena taip. Jie nori turėti antrą pusę, tačiau antrą pusę tampa jiems praktiškai laimės garantas. Ne? Netekus to? Netekus to, tu viskas. Tu esi nelaimingas, tu esi nesėkmingas prie žmonės ir praktiškai tu gyveni tik dėl antros pusės, ne dėl jos, o dėl savęs, kad jinai būtų. Taip. Nes kitaip tu jausi šudinai. Taip. Ir tau reikia darbo. Ir jeigu šių dviejų dalykų neturi, tu nevykėlės, o jeigu turi tik darbo, tai va. Ir aš galvoju, kad aš turiu moterį, bet kas, jeigu aš ją prarasiu? Kas, jeigu kažkas atsitiks ir aš ją prarasiu? Ane? Ir kas tada? Ir to pačiu, jeigu aš žinau, kad aš bijau, tuomet aš išspaudžiu tą moterį. Ane? Nes kai yra santykiai, kai tu bijai, kad tave paliks, tai ta žmogus jaučia ir jis nori išeiti, nes tu loseris. Nes ta žmogus jaučia, kad tu nori garantuot, kad jinai tikrai liks. Nu, jinai jaučia spaudimą ir nori išėti. Jo, pradėjai spausti. Bet kai tau vienodai, tu labai myli tą žmogą gyveni ne dėl savęs, o dėl jos. Ir tu viską darai dėl jos. Ir kartais suklysti, gal netobulas esi. Bet tu iš tikrųjų taip manai, kad svarbiausia, jai skirdėmėsio, jai mylėt. Taip, aš turiu darbą, tačiau aš vis tiek kartais pasakai, kad myli, rūpinės to žmogum. Bet negalvoju, kad oi, kada nors, jeigu jinai mane paliks, tai gal ne tiek meilės duot, nes jeigu aš dabar biškį daugiau meilės duosiu, tai gal net, nu, supratai. Tai ir aš galvoju,
kad man reikia tokių žmogumi tap, kuris tiesiog myli žmonės, kuris jaučiasi gerai savaime. Ir supratau, kad jeigu aš to nepadarysiu, tuomet aš visą gyvenimą kentėsiu, nes visada bijosiu, kad moteris išeis. Ir aš nusprendžiau nukirst santykius. Ir kaip aš pasakau, 2 metus aš paskyriau tam, kad save subrandyt. Ir po 2 metų aš pamačiau tą moterį gatvėje. Ir aš po akimirkos pajutau, kad pirma mano mintis buvo, kai aš ją pamačiau, buvo ne kad man bloga, ne kad tu šiukšlė, tu su kitų bahūrų dabar. Aš nežinau iš tikrųjų, ar su kitų ar ne. Bet aš pagalvojau, daug dieve, kad tau, nu, tikslių minčių nepamenu, bet pirma mintis buvo, kad aš norėjau ją gero. Tiesiog kaip žmogui. Ir tada aš pas save pagalvojau, wow. Tai šis geras jausmas. Tai nerealus jausmas. Ir aš tik tada supratau, kad viskas. Aš pagaliau pasikeičiau. Čia tas pas, kaip yra sakoma, kad reikia atleisti savo priešui. Ir kada nelinkėsi savo priešui blogo, o gero, sako, tave aplankys neįtikėtinas toksai jausmas. Aš esu jį kelis kartus patyręs irgi per turbūt pastarosius galbūt metus, galbūt 1,5 metų. Ir tu supranti, kad toks tarsi kaip žaidime, naujas lygis kažkoks. Tu supranti, kad nekenčiau šito žmogaus, linkėjau jam ko blogiausio. O čia sutinki arba pamatai kur nors socialiniuose tinkluose ir linki kaip tik gero. Ir galvoju, o, čia jau kažkas jau naujo. Čia tarp mūsų tas buvo irgi variantas panašus, kad tu mane kvietėjai į šią laidą. Ir aš iš tikrųjų neturėjau laiko, norėjau knygą pabaigti, o po to pabaigiau ir pradėjau antrą rašyt. Ir taip gavosi, kad mes nebuvom sutarę aiškios datos, ar ne, nebuvom. Aiškios datos, ne, nebuvom sutarę. Nu, buvo, dabar nesmė. Dabar nesmė, bet aš irgi jaučiausi visą šį laiką, kad mes nesusikalbėjom ir aš galvojau, kad ir aš kaltas, ir tu kažkiek kaltas, bet aš net neieškojau atsakymo, kas iš tiesų kaltas, nes aš žinojau, kad esmė tik tame, kas mes per žmonės. Ir aš, kai gavau tavo laišką vakar, tai aš taip pažiūrėjau, galvojau, maladės, maladės. Nes aš šiaip bandžiau su tim susisiekti, bet per savo komandą ir tiesiog siūliau, kad padėt su tavo pardavimais. Tu nebuvai gavęs, ne? Kažką buvau, bet nepamenu netgi kokią tematiką. Jo, tiesiog aš visada galvojau geranoriškai, tiesiog aš jaučiau, kad tarp mūsų kažkas yra ne taip, bet dabar yra kitaip ir mes, ačiū Dievui, būdu keičiamės. Yeah. Klausyk, Aleksai, kada pradėjai keistis, kada tuos 2 metus, tu sakėjai, nepaskyrėjai saviugdai? Taip. Kas buvo tavo mokytojai? Nuo ko pradėjai? Knyga, filmas, kažkoks tinklapis, blogas, ką pradėjai skaityti arba žiūrėti? Galiu išskirti tokius etapus. Taip. Pirmas etapas buvo rinktis informaciją. Tai informaciją aš rinkausi iš tokių knygų kaip Atlantas ištiesė pečius, Ayn Rand. Plius turėjau tokią pažįstamą Ingą Stasiulionytę, jinai olimpietė, jinai koučerė ir jinai man daug ką pasakodavo. Ir aš pradėjau rašyti straipsnius jau tada, tačiau jie buvo neįdomus, bet vis tiek aš jau pradėjau dėlioti mintis, tai iš esmės ir aš pats savo buvau kažkiek mokytojas. Tačiau jeigu nurodyti tokius grinai šaltinius, kad žmonės pasinaudotų, tai galbūt stipriausias buvo RSD Dynamics, Taleris. Žinai, RSD. Ne, pirmą kartą girdžiu. Buvo toks vyrukas, kuris Amerikoje gal prieš 15 metų pradėjo mokyti vyrus kabint moteris. Taip. Tačiau vėliau jis suprato, kad tai yra nesąmonė, nes prieit prie moters, tu užkalbini, žinai, kažkokius žodžius, jinai užkimba. O kas po to? Ir jis po to bandė tą išspręst, kas po to. Bet tas po to vėlgi gavosi, kad problematiška. Kodėl? Nes tu susirandi moterį, jau su ją gyveni, tačiau vis dar esi nevykėlis, kuris neturi sėkmingų draugų. Nes tu visą laiką investavai, kad moteris užkalbintų. Bet tu nemokėjais bendrauti su visais žmonėmis. Aplinkos savo suprato. Taip. Ir čia jis suprato, kad yra didžiausia problema ir jis tiesiog viską pakeitė. Jis nustojo mokyti vyrus kabint moterį. Jis tiesiog pradėjo mokyti vyrus būti savimi. Ir netgi, čia yra šiuolaikiškas tos pasakymas, būk savimi, bet jis kalbėjo kitaip. Tai yra, jis vadino natural guy. Natural guy, tai yra
Žmogus, kuris neturi nei abejonių, jis tiesiog gali linksmintis, jis tiesiog pasitiki savimi. Ir tai mane sužavėjo, tas jo tikrumas yra mokymai, vadinasi, blueprint, tai yra visos savaitės mokymai, jūs galim nusipirkti, bet tai yra tikra bomba, tai yra tikriausia bomba, kurią iš vis gali gauti lietuvis. Ir aš manau, kad gal dar net 10 metų nuo šiandien tokios informacijos daug kas tiesiog nebegaus. O tai yra visiškai transformacinė informacija, nereali, labai paprastai suprantama, yra rusų kalboje, yra išversta, galima susirasti. Tikrai rekomenduoju, tai šitas dalykas labai man didelį įtaką padarė, po to knygos visokios, pavyzdžiui, knyga, jeigu kalbėt apie verslą, tai yra 4 valandos per savaitę. Perisas. Nereali knyga, todėl kad ten visiškai aiškiai parašyta, kaip tu gali taupyti laiką. Skaitėjai? Taip. Va. Ir šiaip jinai yra labai neįdomi. Tu skaitai ir taip labai, labai sudėtingai parašyta, tačiau yra lentelės, yra labai nuoširdus paaiškinimai, ką jis pats patyrė ir tai yra nuostabu. Ir taip pat leido man skirti daugiau laiko savigdai, rašymui, kūrybai. Ir po to galbūt po tų dar 2 metų aš iš karto gavau dar vieną mokytį, apie jį rašau šitoj knygai. Ir čia apie instruktorių, pasitikėjimo instruktorius, kurį Prancūzijos sutiko. Ir tai yra tiesiog wow, nes jis mokėsi taip pat RSD Dynamics, bet jis buvo pakilęs dar aukštesnį lygį. Ir tai, kas man davė, tai yra visiška laisvė. Nes tik tada aš supratau, kad reikia ne mokytis pasitikėjimo, o pamiršti išmoktas nepasitikėjimo pamokas. Nes mes buvom, tapom, reikia sugrįžti. Jo, nes žiūrėk, kas atsitinka. Jeigu tu mokinės pasitikėjimo, tai tau nuolat reikia sužinoti kažkokią naują informaciją. Ne? Kaip prieit prie vyrų, kaip prieit prie moterų, kaip prieit prie žmonių, kurie seminaruose yra, kaip užkalbinti ir palaikyti santykius su turtingais žmonėmis. Ir tu nuolat tą tikrinės, tu nuolat naują informaciją ieškai. Tačiau jeigu tavo tikslas tiesiog pamiršti, ką tu išmokęs išmoktų nepasitikėjimo pamokų. Ir elgtis natūraliai. Tai tiesiog viskas iškart pradingsta tada. Aišku, nėra, kad tu visiškai gali atsisakyti, bet tu gali labai daug atsisakyti. Ir kas įvyksta, kad jeigu tu seniau turėjau daug, daug minčių ir tu prieš kažką darydamas visada pagalvotavai, ar gal mane pasiseks, arba kažkas mane išjuoks, tai tu tiesiog nustoji tą galvoti ir kas įvyksta. Tavo galva neperkrūta mintimis. Ir tu esi toks visiškai atsipalaidavęs, nes nėra jokių visiškai tavo kažkokių blogų emocijų. Tu esi gera. Ir čia, žinai, čia yra nuostabu, nes kai tu aiškiai suvoki, kad tau reikia pamiršti, tai yra vienas tikslas. Labai aiškus tikslas. Ir tai susiję su visko. Pamiršti išmoktas nelaimės pamokas. Ir jeigu tai pažiūrėsi apie tikslus, kokie tavo tikslai, tai jeigu tai pažiūrėsi per tą prizmę užmiršimo, tai daug problemų galima išspręsti. Tačiau labai svarbu suprasti, kad daug dalykų, kurie yra mūsų gyvenimuose, tai yra, pavyzdžiui, depresija, dar kažkas, tai kai kurias atvejais tu negali išspręsti skaitydamas knygas ar seminarus eidamas, tu turi vis tiek priimti kažkokią tabletę, dėja, taip yra, tačiau tai gali pagelbėti, bet tuo pačiu metu, kai tu jau gydais depresijos arba kitos lygos, tikrai reikėtų eiti ir kitais keliais. Aleksai, kur ta slidi riba tarp pasitikėjimų savimi, arogantiškumo ir narcisizmo? Riba labai neaiški, jinai tokia yra. Ir jinai keičiasi nuolat pagal laiką, kuriame mes gyvenam. Ir aš manau, kad nereikia bijoti nieko. Tiesiog narcisizmas irgi nėra blogai. Narcistai daug ką gyvenime pasiekė. Tačiau mano manimu, problema nėra ta, kad tu esi vulgarus, arba tu esi
Pernelyg mylinti savimi. Taip, tame nėra problema. Problema yra tame, kodėl tu tai darai. Pavyzdžiui, jeigu tu nori tapti žmogus labai žinomas ir tuo pačiu tu nori duoti žmonėms kažkokią informaciją labai naudingą ir tu supranti tą problemą, tu nori apie tai kalbėti, bet tavęs nepriima visuomenė, nes tu esi neįdomus. Jeigu tu specialiai tą arogantiškumą iškeli, tuomet tu darai tai dėl gėrio. Turim, kad jie tave išgirstų. Taip. Jeigu vien tik šis dalykas, bet jeigu tu šiaip save myli ir žinai, aš kietas, tai čia, aš manyčiau, yra viena iš lūzerių taisyklių. Nes yra daug lūzerio taisyklių, nesi girdėjęs, ne? Ne. Yra, pavyzdžiui, jeigu mes pažiūrėsim per tokią prizmę, kad aš tarkim noriu tapti sėkmingas žmogus. Tai šiuo atveju galima nustatyti tikslą tapti sėkmingu žmogumi. Nors ta sėkmė yra tokia neapibrėžta, kad wow, labai daug kintamųjų gali būti. Taip, tačiau man asmeniškai labiau patinka pažiūrėti iš kitos pusės ir nustot vadovautis lūzerio taisyklėmis. Jeigu tu nustosi vadovautis lūzerio taisyklėmis, tai tu tampi sėkmingu žmogumi. Pirma lūzerio taisyklė tai yra niekada niekam neatleisk ir keršyk. Čia yra pirma lūzerio taisyklė. Čia taip lūzeriai daro. Taip, pirma taisyklė. Okay. Antra taisyklė. Jeigu tu susitinki su žmonėmis, pavyzdžiui, kavinėje, bare, tai tu būtinai įlysk į telefoną, šnekėkis, kažką maigyk, jeigu net su antra pusė esi, nes tada tu įrodysi, kad tu svarbus žmogus, nes kažkas tau rašo. Čia irgi lūzerio taisyklė. Tai. Trečia lūzerio taisyklė. Yra susitelkti į tai, kad taupytum, o ne į tai, kad uždirbtum naujas pajamas. Taip, nes aišku, protingiau eBay'ui pasidėti, tarkim, 3 valandas ieškant akinius pigesnius, neužtikrint, kad ateity tau nereikėtų taupyti. Ketvirta taisyklė, čia yra labai daug taisyklių, man atrodo, 303 jau taisyklės, bet aš tas taisyklės po biškį žmonėms dodu po biškį. Ir įdomu, ar 100 taisyklių pasieksiu, žinai. Įdomu. Kuo daugiau su žmonėm bendrausi, aš manau, kad tuo daugiau tu, supratau, 304, 305. Jo, man vakar, tarp kitko, parašė jau dar 2 taisyklės. Ir aš jų neprisimenu. Tačiau, jeigu taip toliau žiūrėt, tai labai įdomu. Tai yra, pavyzdžiui, niekada, ketvirta taisyklė, niekada neapsijok. Nes jeigu tu apsijoksi, tai nu, tavo gyvenimas baigtas. Ne? Penkta taisyklė, visada pasiduok. Šešta taisyklė, niekada nieko nekeisk. Nes jeigu kažką pakeisi, tai gali iškilti problemų. Nesusipratimų. Aleksai, prieš tai paminėjai Ayn Rand. Atlas šokti knyga. Lietuvių kalba dėja nėra iš tos knygos, nes nu, ten tūkstančiai, jeigu aš neklystu puslapio, aš esu klausęs šią knygą audio versijos praeitą vasarą ir aš pamenu, kai aš tiesiog norėdau kiekvieną rytą atsikelt ir kažkur eidamas po 2 valandas, po 3 valandas aš tiesiog klausydavau šitos knygos. Kada jinai atėjo į tavo gyvenimą, kaip jinai atėjo, kaip tu ją perskaitėjai ir ką svarbiausia išgavai iš tos knygos? Nes jinai turi labai daug briaunų. Galima žiūrėti šią knygą kaip ir į grožinę literatūrą, galima kaip į verslo literatūrą, kaip į romaną, kaip ir į motyvacinę knygą, netgi kaip ir pasaulio santvarkos knygą ir savotišką vadovą. Šiaip aš žiūrėjau šią knygą labiausiai kaip ir į gyvenimo prasmės išsiaiškinimą. Oho. Nes ten labai aiškiai buvo pasakyta. Tu turiu minį, kada John Galt savo kalbą kalbėjo? Taip, kai jis kalbėjo savo kalbą, jis sakė, kad svarbiausia žmogui gyvenime, nepamenu, ne? Nepamenu, žinok. Aš manau, kad jis mane sužavėjo tą kalbą, bet jis labai ilga. Kas man labiausiai patiko, tai yra pati mintis, kurią jis pasakė. Tai yra, kad žmogus nuo pat prigimties turi tą savyje užkoduotą norą žaistis. Taip. Ir kai tu gimsti, kai tu esi mažas žmogutis, tai tu, kaip čia pasakyti, nesi protingas, ne? Bet vis dėlto tu esi žmogus. Tu esi mažas žmogus. Ir kas čia įdomu, kad mes vertinam žmonės pagal ką? Pagal pasiekimus. Ne? Ir mes sakom, o žmogus pasiekė.
Tačiau mažas žmogutis turi užkodotus tam tikrus tikslus gyvenime. Ir kyla klausimas, kokie tikslai gyvenime iš tikrųjų yra prasmingi, naudingi. Ir jeigu pažiūrėt į žmogaus, žmogaus tikslą, su kuriuo jis gimsta, ne, tai tu jos tos tikslus matai nuo pat vaikystės. Pagrindinis tikslas tai yra žaistis. Pagrindinis tikslas žaistis ir jis yra įgimtas. Tai reiškia, jis yra tikras, ne? Taip. Nes jis yra neprikištas. Taip. Nes mane visada domino, kokie dalykai yra mums prikišti, taip, o kokie dalykai yra tikri. Taip. Ir vienas iš tų tikrų tikrai yra žaistis. Tačiau ta žaidimas tai nereiškia, kad tu visą gyvenimą taip, o kaip fainai, žinai. Ne. Tu augi, tačiau tu toliau žaidies. Ir kas gaunasi, kad visa filosofija gali kabintis būtent ant žaidimo. Nes mes dažnai dėl kažko pergyvenam, mes dažnai stresuojam, jaudinamės. Tačiau, jeigu mes pažiūrėsim į prigimtį žmogaus, tai žmogaus prigimtis ir yra tiesiog žaisti. Ir kai tu iš tiesų suvoki, kad tai yra žaidimas, taip tai yra rimtas žaidimas, yra atsakingas žaidimas, bet kuriuo atveju tai yra tiesiog žaidimas. Ir tu suvoki, kad tokia ir prasmė yra. Ir nereikia daugiau galbūt prasmių kitų ieško. Tu turi mėgstamą užsiimimą. Daryk jį. Tu žinai, kad tau reikia jaustis gerai. Tai tu mokykis jaustis gerai. Tiesiog mokykis jaustis gerai, nebandydamas jaustis gerai per daiktus, per darbą. Nes žmonės labai painioja, galvoja, kad jeigu aš surasiu tinkamą darbą, uždirbsiu milijoną, tai aš būsiu laimingas. Nesąmonė. Arba nusigysiu švarką, telefoną, taip, ir jisai padarys mane laimingu. Tai nesusiję. Tai yra tiesiog daiktai. Leiskime daiktams būti daiktams, o tegu laimė būna laimė. Jeigu tu nori jaustis gerai ir jaust pilnatvę, tai tu tiesiog daryk tik šios dalykus, tiesiog mokys būti laimingas, ne? Tai yra mokslas, tai yra savęs supratimas ir jeigu tu dabar negali pasijaust gerai, tai tu, reiškia, nemoki jaustis gerai. Tiesiog tu nemoki, tavo žmogiškos savybės tavyje, kur yra, jos neištreniruotos, kad tu savo pasakytum savo organui galvoje, nes čia ir gaminasi laimė, kad aš jaučiuos gerai, man nieko nereikia, viskas super. Ir tu tą, jeigu išmoksti viskas, tavo gyvenimas daug paprastesnis, tada ir bet kuriam darbe tu gali jaustis gerai. Ir plus, jeigu prie viso to vis dėlto sugrįžtam, tu supranti, kad tai yra žaidimas. Ir plus, prie viso to, tu turi vertybės tam tikras. Tai yra, tu esi žmogus, kuris neatsisako draugų, kuriems nelaimė. Nežinai, įprasta, kad labai taip madinga sakyt, kad reikia atsikratyti draugų, kurie tave traukia žemyn. Čia aš visada taip sakau. Tu visada taip sakai. Nesąmonė. Atsiprašau. Čia tavo nuomonė, okei. Okay. Kodėl? Kodėl? Argumentuosiu. Jeigu Tony Robinsonas atsisakytų visų žmonių, kurie traukia jį žemyn, jis prarastų visų klientų. Įsivaizduokim, kad mes turim draugą, kuris yra labai sėkmingas ir tempia mus aukštyn. Bet staiga kažkas įvyksta ir jam labai blogai. Labai blogai. Ir jis tempia tave žemyn. Ir kyla klausimas, ką daryti. Šiek tiek kitokia situacija. Taip. Ir iškyla... Bet jeigu tave nuolat, jeigu žmogus niekada nieko nėra pasiekęs, tai reiškia, man pasiekimas numeris vienas yra, ar jisai daug šypsosi. Aš sakau, jeigu tu per dieną 51% dienos šypsaisi arba esi geresnės nuotaikos negu blogios, tu esi laimingas žmogus, tau pasisekė jau gyvenime. Jeigu jisai nuolatos skundžiasi, nėra laimingas, nesišypso, pasako, tavo idėjo nesąmonė, mano vadovas idiotas, tas yra blogai, keli prasti, valdžia prasta, oras blogas, nu ko aš iš tokio žmogaus galiu pasimokyti. O jeigu aš pats esu jau supratęs, kad blembai reikėtų įdėti priekį. Bet jeigu jisai buvo čia ir staiga nukrito, ten kažkas susveikata jam, arba žmona paliko, žmona kažkas atsitiko, tai man, čia aišku, kad aš nesakau, kad su jo reikia atsikratyti. Čia reikia jį kaip tik tempti prie savęs ir tada sakyti, žiūrėk, tą, davai padarom, davai pakeičiam. Nėra nepakeičiamos situacijos, visada yra variantai. Man asmeniškai gyvenimo tikslas yra tik pagelbėti. Ir aš, aišku, dažnai priimu kažkieno pagalbą, tačiau aš manau, kad kuo yra silpnesnis žmogus ir kuo jam yra blogiau, tuo aš labiau turėčiau jam pagelbėti. Yra toks juodaodis, aš vardų pavardės neatsimenu, tačiau buvo tokia komanda žmonių, kur nekentė juodaodžių. Ir jis kažkaip sugebėjo infiltruotis į juos ir pokalbių metu
jis sugebėdavo įtikinti jos, kad jie nustotų būti rasistais. Yra knyga apie tai parašyta. Aš beje tik vakar apie tai perskaičiau. Tiesiog aš manau, reikia užduoti savo klausimą. Kas gyvenime svarbiausia? Ar būti žmogumi, kuris bijo žmonių, kurie traukia į žemyn, ar būti žmogumi, kuris traukia visus aukštyn? Ir čia, aišku, kyla daug klausimų, nes tu, nežinau, ar čia ne apie tave, šiaip tu kalbu apie žmoniją. Jo. Kyla klausimas, ar tu tiki, kad tu gali padėti žmogui, kuris yra alkoholikas, kuris yra narkomanas. Tačiau kyla klausimas, ant kiek tu esi stiprus žmogus, ant kiek tu esi stiprus ir intelektualus, kad tu visiškai nesi, kaip sakant, įtakojamas šlykščių žmonių. Nes yra daug šlykščių žmonių ir jie visi bando tave kažkaip... Trauk prie savęs labiausiai ir viskas. Bet jeigu tu labai stiprus, jeigu tavo nuotaika priklauso tik nuo tavęs, ir jeigu tu aiškiai žinai, ko nori gyvenime, tai visiškai tu nepajudinamas esi. Ir kai žmonės realiai mato, kai tu toks esi, jie galvo palauk, gal iš jo reikėtų išmokti. Nes dažnai kaip yra. Mes galvojam, kad mūsų artimi mūsų negerbia, nemyli. O draugai, lyg ir draugai yra, tačiau negerbia, neklauso patarimų. Pažįstami, ne, juokiasi iš tavęs ir galvoja, kodėl, kodėl taip yra. Ir kai aš siūlau tokį eksperimentą padaryti žmonėms, kurie taip mano, kad jie yra kieti, bet kiti jų neklauso, tiesiog padarykite eksperimentą, paklauskit pažįstamų, ar yra kažkoks žmogus, kuriems yra idealas. Ir tikriausiai jie pasakys, gal nepasakys, bet jeigu pasakys, tuomet tai tikrai nebus ta žmogus. Tarsime, aš seniau per savę pasakysiu. Man irgi seniau atrodydavo, kad nu, aš čia jau verslą turiu, aš čia jau sėkmingas, pinigų turiu. Kodėl taip kažkaip žmonės manęs negerbė? Kas yra? Nei mama, nei tėvas tada iš vis manęs neklausydavo. Kodėl? Tikriausiai dėl to, kad aš nebuvau tas žmogus jų akise pasisekęs, nes žmonės kitaip supranta sėkmę. Taip, vertina kitaip. Ir kai tu tampi žmogus, kur toks daugialypis, bet gerai prasme daugialypis, tai yra tu ne tik sėkmingas versle, tu sėkmingas gyvenime, tu turi vaikų, tu spėjai turėdamas vaikų, jos mylėdamas, gali dar kažką nuveikti ir pagelbėti tiems žmonėms ir būtinai ne pinigais. Jeigu tu numeti varšui pinigų, pinigėlius ir išeini, aš nemanau, kad tai yra pagalba, atsiprašau. Bet jeigu tu iš tiesų sutelki visą dėmesį, kad net padėti pačiam sunkiausiai žmogui ir neatsisakyti jų, o tiesiog suteikia jam galimybę, aš manau, tai žymiai geriau. Tiesiog. Bet prieš 2000 metų vienas žmogus irgi norėjo pagelbėti visam pasauliui. Mes nežinom, ar tai tiesa. Nu, bet visas pasaulis gyvena dabar 2019 metais. Tai reiškia, visi mano, kad prieš 2019 metų gimė žmogus, kuris norėjo išgelbėti visą pasaulį, ar kitaip tariant, pagelbėti kiekvienam žmogui šios planetos. Nežinau, kaip tu, Aleksai, bet aš iš savo praktikos pasakysiu taip. Aš nesugebėjau pagelbėti nei vienam žmogui, kuris nenorėjo tos pagalbos. Kol jisai pats nenori, bent jau patarimą, bent jau nepaskambino ir nepasako arba neparašo, einam kavos, aš jau tada suprantu, kad tai yra savotiškas ženklas. Bet kai aš sakau, nustok tą daryti, nustok rūkyti, nustok gerti, nustok skūstis, nereikėtų, tai ir neįmanoma jam pagelbėti. Esmė tokia, kad nereikėtų nieko patarinėti, visiškai nieko. Tai yra tavo darbai. Tavo darbai, pavyzdžiui, buvo mano tam tikrų pažįstamų, kur visiškai šaltais bendraudavo ir tiesiog per reikalą. Bet kai parašiau knygą pirmą ir jinai tapo sėkminga, tai kažkaip pradėjau skambinti, svečių atvažinėti, pasakot apie savo gyvenimą, klaust, ką daryti. Tai yra tavo darbai, ką tu nuveikiai, jie parodo, ko tu esi vertas. Ir dėja, dauguma tikslų, kur šiuolaikiniai žmonės siekia, tie tikslai nepadarys jos tai žmonėmis. Žinai, aš padėjau pastaruoju metu nagrinėti vis daugiau mūsų lietuvių.
Aš sutinku nemažai žmonių, bendrauju su žmonėm ir aš galvoju, kodėl iš tikrųjų ir aš save pagaunu, kad prieš metus siekiau, arba ten prieš dvejus, tik tai ten, sakykime, pinigų, arba galvoju vien tik tai apie tai, vien tik tai apie uždarbį. O kodėl ten, pavyzdžiui, mes žiūrime vokiečius, prancūzus, anglus, amerikiečius, jie galvoja šiek tiek kitaip, jie galvoja globaliau, jie nori pakeisti pasaulį ten savo produktų arba paslaugų dėka, arba savo knygų dėka, arba kažkokių tai prekių, kurias jie nori sukurti. Ir supratau, kad, nu blemba, čia tiesiog yra ta pati Abraomo Maslo piramidė. Nu, mes negalim netgi to patenkinti. Tai kaip mes galim galvoti apie pagalbą kitiems, jeigu mes negalim netgi pagelbėti savo. Tai dėl to ir sakom, kad iš pat pradžių dabar uždirbam pinigų ir tik tai galvojam apie pinigus. Nes čia yra didžiulis skausmas. Mes negalim tiek užsidirbti, kiek mes norėtume. Ir aš nekalbu apie prabangą automobilį. Mhm. Mes dauguma iš mūsų iki šiol Lietuvoje negali užsidirbti tiek, kad galėtų ten 5 arba 10 atlyginimų kažkur turėti banko sąskaitoje, nedaug dėvė atleis iš darbo, kažkas atsitiks vėl finansiniais kažkoks tai sunkumas, nes nu, nėra to tiesiog saugumo jausmo ir viskas. Tai dėl to pinigai. Viskas. Jeigu tą patenkinsim, tada galėsim pagalvoti. Galbūt kitais būdais galima pinigus užsidirbti. O žiūrėk, arba žiūrėk, yra kitokia muzika, žiūrėk, yra kitoks kinas, negu tiesiog tas popkorninis. Yra ir kitokia veikla, galbūt tada ir įsigyti knygą, vieną, antrą, trečią, kitą. Tai aš manau, kad čia yra tiesiog ot, pagrindinių bazinių poreikių nepatenkinimas ir viskas. Ir aš nežinau, kaip tai ištaisyti. Tai yra kultūra. Kultūra, kuri visai tiesiog, kaip čia pasakyti, mes sugeriam tą kultūrą ir mes tiesiog darom tai, ką kiti daro. Aš, pavyzdžiui, kai ieškojau savęs, tai man pasakė, jeigu tu nori būti laimingas, sėkmingas, tiesiog tu turi suprast, ko nori, kas, kam tu įsigimęs, tai yra kažkokia profesija. Taip. Ir jeigu tu dar iš to uždirbsi, tuomet gausis, kad tu praktiškai nedirbi, nes darai, ką nori, ir tu jausis gerai. Taip. Bet aš suradau tą savo veiklą. Aš uždirbu iš to pinigų. Bet nu, mes su tavim jau viskas suprantam, jau aptariam. Tačiau tu sakai, kaip tai išspręst, ne? Tai yra keis kultūra. Ir dėja, nieks nesirūpina to. Tai yra, nieks nekeičia kultūros ir nieks nedoda jaunimų informacijos apie tai, kad gali taip nutikti ateityje. Nieks nesako jiems, kad svarbiausia gyvenime subrandinti savo asmenybę, nes jeigu tu subrandinai savo asmenybę, tuomet tu gali pasisakyti, kas tu esi, tu gali suprast, ko verta siekti, plus jeigu tu esi asmenybė, tu gali ne tik vienu metu siekti pinigų, kas nėra blogai. Bet tu gali dirbti su mąstymu, tu gali dirbti su savo mokėjimu jaustis gerai, tu gali dirbti su tobulinti savo žinias, kaip taupyti laiką, kas yra irgi labai svarbu. Yra tik keletą aspektų, kurios jeigu pakeist mokykloje, tai tau kas pasikeis, pavyzdžiui, jeigu mokykloje būtų bent pamokėlė kartai savaitę pavadinimu emocinis intelektas. Tuomet žmogus žinotų, kaip jam valdyti emocijas. Ir čia aš nesakau, kad reikia žmonės mokyti, žinai, ateiti su ginklu ir stovėti, kaip rusų laikais, ne? Kad tu turėjai daryti kažką, kažkada jau buvo, kad ir lietuvių kalba, ne, buvo spaudžiama, negalim buvo naudoti. Tai taip negalim. Todėl dar per kitą prizmę reikia pažiūrėti, kad vyriausybė, jeigu kišis į kultūrą, tai bus dar blogiau. Tai bus dar blogiau, kodėl? Todėl, kad tai, kas darosi su politika, yra baisu. Bet nelysim čia. Tačiau taip pat būtų baisu ir kultūroje. Bet kultūra, kurią mes dabar turim, tai yra net ne švietimo ministerijos rezultatas. Nors įtaka labai didelė daro, bet daugiausiai tai yra žmonės. Tai yra, ką jie kalba per televiziją. Ką televizija rodo. Ir iš karto klausimas. Pasiūla diktuoja paklausą ar paklausa diktuoja pasiūlą? Tas ir tas. Tai užburtas ratas. Kaip jį... Taip. Kaip jūs sustabdyti ir ištraukti vieną detalę ir kišti? Niekada neišeis. Bent jau 100 metų. Todėl, kad žmogaus prigimtis yra mėgautis. Mėgautis ir pramogauti. Bet noriu pasakyti, kad Hebra, žiūrėdama kriminalus, jie mėgaujasi. Taip. Kažkam nukirto galvą ir... Eskeipizmas. Ne, pabėgimas, kaip jis vadinamas. Taip. Tai yra, kai tu turi problemų ir tiesiog galvoji, įsijungsiu filmuką ir tiesiog gerai praleisiu laiką. Ir taip vyksta. Tai vyksta. Tačiau, kad tai pakeist, tai turi atsiras žmonės, kurie propaguoja vertybės naujas. Bet vertybės šeima,
laimė yra visiškai, visiškai purvinos. Pavyzdžiui, laimės aš iš vis nesiekiu. Aš laimės siekiau kažkada ir šypsotis, taip pat aš neturiu tikslo šypsotis. Šeima yra nuostabu, tačiau tai nėra galutinis taškas. Šeima yra labai didelė vertybė, jinai didžiausia vertybė iš didžiausių vertybių. Tačiau yra labai stiprių vertybių, kurios yra dar aukštesnės. Ir yra visokių filosofų, kurie mano, kad žmonija turi sukurt tas vertybės. O kiti sako, kad vertybės savaime yra, bet jas reikia suprasti. Bet tas kultūroje įprasta, kad tu turi ko pasiekti gyvenime. Pasodinti medį, išauginti vaiką, sukurti šeimą, kitą tvarką. Ir ką, pasistatyti namą. Ir toks gaunas, tu tos dalykus padarėjai, o kas toliau? Ne? Nėra toliau progresų, nėra. O jis turėtų būti. Ir kyla klausimas, kas ten yra toliau, o yra tikrai toliau. Aš tik pasakysiu vieną iš tokių, kas toliau. Tai yra vienas filosofas, ispanas, pasakė, kad šiaip žmonijos tikslas turėtų būti padėti evoliucionuotis ne tik smegenims, bet ir sąmonė. Tai yra, jeigu kuo daugiau žmonių dirbs su savo sąmonė, kuo daugiau jie mokys filosofijos ir tų žinių, kaip žmogus keičiasi, ir kuo daugiau sąmoningi žmonės bus, ir kuo ilgiau tai truks, tai užtikrins greitą evoliuciją žmogaus, kuris spręs problemas be karų, be ginčių. Ne? Nes tikima, kad smegenys keičiasi per evoliuciją. Ir tiesiog kai kurie žmonės iš savęs jau žinotis, kad karas yra nesprendimas. Ir jie tiesiog taip nespręs problemų. Ir mes patys matome, kad vis dėlto šie metai ir aplamai šis dešimtmetis yra pats geriausias iš visų laikų, nes seniau tu galėdavai tiesiog grįžti namo, žmonos nėra. Jis išvežta su vaikais arba užmušta. O dabar tu žinai, kad tiesiog tam atsitikti yra labai sudėtinga, ne? Bet tu kalbi čia iš savo varpinės. Afrika. Taip, taip. Tai aš kalbu apie mūsų šalis. Tolimieji rytai viskas tas pats. Taip, tačiau irgi auga. Irgi gerėja. Ir... Bet greitis nėra pakankamai greitai. Tai nėra pakankamai greitai. Ir tai vyksta gan toks materialus dalykas. Gan tokie per materialumą viskas eina, bet ne per sąmonę, kas yra geriausia. Aš šiaip esu fanas tų gyvenimo tikslų. Ir aš jau artimiausių metų duosiu žmonėms daugiau informacijos apie tai, kokie dar gyvenime tikslai yra aukštesni už laimę. Pavyzdžiui, aš dabar net galiu. Nors vienu, prašau, nes taip. Man labai įdomu. Aš nematau prasmės didesnės, kol kas man 31. Aš nesuradau tikslo gyvenimo apart laimės. Nes visa kita susėda į laimę. Gerai, yra du dalykai. Šiaip yra daugiau dalykų, bet aš, nes mes čia 5 valandas šnekėsim. Pirmas dalykas yra tas, kad laimė yra neaukščiausia emocija. Yra psichologų nustatyta emocinė skalė. Ir pagal tą skalę laimė yra tik trečia nuo viršaus. Yra joy. Džiugesys. Joy, ne, kitaip yra. Yra palaima, dar plius, ir yra nirvana. Bet nirvana natūraliai, be jokių medžiagų. Šitie pojūčiai arba šitos emocijos yra daug aukštesnės už laimę ir man nesuprantama, kodėl žmonės siekia tarpinių jausmų. Čia pirmas dalykas. Supratai? Nes tarp depresuoto žmogaus ir nirvanos yra tokia tiesiog didžiulė duobė. Tas pats, kaip žinai, paimti, pavyzdžiui, įprastam žmogui, kuris dirba nuo 8 iki 5 ir uždirba Lietuvoje 500 eurų ir jis iš karto būtų motivuotas žiūrėdamas į Richardą Bransoną arba Warreną Buffettą ir sakyt, tarp jų tiesiog praraja. Jisai suvoktų turbūt po pirmo mėnesio arba galbūt netgi po 2 dienų, kad jisai ir Warrenas yra tiesiog skirtingose dimensijose. Tai mano manimo reikėtų šiek tiek kažką tarpiško pasirinkti. Tai jeigu žmogus yra depresuotas, netgi sakyčiau, laimė yra pernelyg aukštai jiem. Neutralumas, bent jau pem ant pem, kad būtų pusę dienos nusiminęs arba neutralus. Kas leidžia depresiją, aš siūlau visiškai net apie tai nekalbėti, todėl kad tai yra profesionalų darbas depresija. Ne? Ir tegu žmonės dirba su depresija, bet to pačiu
aš siūlau siekti nelaimės. Laimė turėtų būti... Tarpinė stotelė. Ne. Laimė tai yra pilnatvės pasiekmė. Žiūrėk. Jeigu aš esu laimingas tik tuo atveju, jeigu aš turiu antrą pusę, ir jeigu aš laimingas tik tuo atveju, jeigu aš turiu, tarkim, mėgstamą darbą, atimk. Tuomet tu esi laimingas. Taip. Kas atsitiks? Nukris. Sugrius. Taip. Todėl laimė nėra tvirta, jinai emocija, kuri keičiasi kaip oras. Taip. Reiškia, ne, jinai taip keičiasi. Todėl aš manau, ir daug filosofių taip mano, kurie mane įkvėpė, kad reikia siekti pilnatvės. Kodėl? Todėl, kad pilnatvė sudaro daugybę elementų. Pavyzdžiui, tu darai video ir tavo video įkvėpia žmonės. Tu žinai, kad tai prasminga. Taip. Tai generuoja laimę. Taip. Po to, tu su žmona nuėjai ten, tu su žmona nuėjai į teatrą, tu su žmona apsikabinai kartu su vaiku, tu pabučiavai vaiką. Laimė. Tai yra rezultatas pilnatvės. Jeigu tu sieki pilnatvę, tai tu pradėjai ją statyti ne ant dviejų. Turi minį, vieną patrauktų, visien būsi... Va. Ir čia yra šeima, ok, pinigai, ok. Ir čia kas pristatai dar? Daugybė, daugybė, daugybė. Čia yra pagrindas tavo tvirtos laimės ir plius palaimos pagrindas. Ir tai yra nuostabu. Ir aš visada siūlau žmonėms siekti tik pilnatvės. Čia yra pradžiai. Tačiau, jeigu dar pažiūrėkime iš kitos pusės, apie į laimę pažiūrėkime, kad mes siekiam laimės, daug kas iš mūsų siekia laimės, tai yra labai blogai. Kodėl? Todėl, kad jausis blogai irgi nėra blogai. Kodėl? Todėl, kad mūsų gyvenimas yra pasisekęs, mano manimu, ne tada, kai tu gerai, kaip kitaip pasakysiu. Yra tokia nuomonė, kad tavo gyvenimas yra kupinas visko ir turtingas ne dėl to, kad tu pragyvenai daug metų, o dėl to, kad gyvenai labai turiningai. Ne? Ir tu gali, pavyzdžiui, per metus pragyventi tiek, kiek kiti per 100 metų nepragyvena, nes jie tiesiog eina į darbą, namo. Aš Nisoje kartą išsinuomavau hotelį ir priešais mus buvo kitoje gatvės pusėje, šeštam aukšte, toks būtas, prabangus būtas, langai didžiuliai. Ir kiekvieną vakarą ten grįždavo moteris, 6 vakaro. Ir jis tiesiog atsisėsdavo prie teliko, įsijungdavo Nisoj filmą. Ką? Nisoj. Nisoj. Įsijungdavo mobilų ir tiesiog iki nakties. Kiekvieną vakarą jinai taip gyveno. Ir aš manau, kad jinai nedaug ko patirs pati, ne? Ir aš manau, kad, pavyzdžiui, jeigu tu vertini gyvenimą pagal tai, kad tu esi tik laimingas, tai yra viena. Bet jeigu tu vertini gyvenimą pagal tai, kiek tu patyrei skirtingų emocijų. Ir kas jeigu tu jautiesi šudinai, kas jeigu tu jauties neblogai, ir visa tai tu jautiesi per vieną dieną. Tai tu priimai kažkokią atsakomybę, tu buvai ekstremalas tą pačią dieną tu nuėjai su šeima pasivaišiu, tą pačią dieną tu pasiuntėjai velniop žmogų, tuo pačiu velniop pasiūsdamas pasakėjai tik nepik, bet aš tai pasiūsiu velniop, padarėjai labai elegantiškai tai, bet pasiuntėjai velniop ir jauties toks arogantiškas, bet žinai, kad teisingai padarėjai. Plius dar kažką dar ir plius padarai darbą, kurį tu nenorėjai padaryti, bet jis geras darbas, tarkim. Tai tu patyri visą paletę emocijų ir vėl tu patyri pilnatvę, kas vėl sugeneravo tavo laimę. Ir plius ne tik laimę, o ramybę. Nes jeigu tu sieki tik laimės, tai negarantuoja tavo ramybės. Ir jeigu dar per kitą prizmę pažiūrėt, jeigu tu esi laimingas, tik laimingas, tuomet tai nekelia tavo vertės. Įsivaizduokim, kad yra beždžioniukas. Ne? Beždžioniukas. Jis šokinėja, staiga nuliūstas ir tu supranti, kad jis nori bananiukų. Ir tu duoni bananą ir jis suvalgo. Jie ir pradeda šokinėti. Aš laiminga beždžionė. Kodėl? Nes jie užtenka laimės. Tačiau vien dėl to, kad jinai jaučiasi laiminga, jinai nėra
žmonijai reikalinga, vertinga. Supranti? Nes laimės, žodėje laimė nėra žodžių vertė, tavo asmeninė vertė. O tavo vertė priklauso tik nuo to, ką tu gyvenime darai dar plius. Todėl laimė yra tik mažiukas priedelis prie tavo gyvenimo. Čia ne tik aš taip manau, aš matau, kaip filosofai auga, ką jie siūlo. Pavyzdžiui, Kantas, ne, gimė Lietuvoje, teigiama taip. Ne. Tai jis iš vis sakė, kad svarbiausia yra gyventi dėl kitų. Aš dabar tiksliai žodžių neatsimenu, bet jis pats toks žmogus buvo, jis niekada neturėjo šeimos. Jis gyveno vienas, jis niekada niekur nekeliavo. Ir jis manė, kad svarbiausia gyvenime yra tam tikri dalykai, kurie nebūtinai garantuoja laimę. Ir pavyzdžiui, viena iš jo vertybių buvo, kad niekada nemeluot žmonėms ir niekada jais nesinaudot. Ir tuo atveju, jeigu tu nori pasinaudot žmogum, tu gali pasakyti, žinai, aš noriu tavim pasinaudot, bet tu prašau nesupyk. Kitaip tariant, tu gali pasinaudot žmogumi, tik tuo atveju, jeigu tu jam iš anksto pranešiai tai. Ir tai yra nustabu. Bet ar jis pats buvo laimingas, tas žmogus? Tame ir problema. Kad ne. Kad net nereikia. Nes gyvenimo prasmė, mano manimu, yra patirti kuo daugiau emocijų. Plius, kaip tu patiri blogą emociją, tą pačią dieną tu patiri gerą, reiškia, tu labai didelį atotrukui turi ir tu žiauri, labai gerai supranti ir vertini gyvenimą, nes tu jauti tai kasdien. Plius tu seki dar aukštesnių emocijų nei laimę. Ne? Ir aš manau, kad įsivaizduokim, tu pats mėgsti tą temą, man atrodo, apie kareivius, kurie kovojo už mūsų šalį. Ne? Nu, kaip čia pasakyti, už mūsų šalį. Nuvažiuoti, perskristi pusę pasaulio ir kovoti už kažkokių tai žmonių vertybės, žudant kitus žmonės, aš manau, kad tai ne, yra absurdiška. Ne, tai absurdiška. Tačiau buvo laikai, kai lietuviai turėjo gulėti dobėje su ginklu ir šalt. Taip. Kaip tu manai, jie buvo laimingi? Ne, bet buvo tikslas. Taip. Aš tai noriu pasakyti. Bet tikslas yra koks? Aš einu kariauti su priešu, nes jeigu aš neįsiu, jisai ateis, nužudys mane ir mano šeimą. Ne visai. Ne visai. Daug žmonių bėgo dėl to, kad nenorėjau kariauti. Dezertyrai. Ne? Bet buvo žmonių legendų, kurių tikslas buvo tiesiog mirt dėl savo... Čia jų yra eskapizmas, čia yra jų pabėgimas. Čia yra lengviau, jie surado tiesiog gyvenimo prasmę. Taip, tu teisus, yra ir tokių žmonių. Tačiau yra ir tokių žmonių, kurie tiesiog paims ar atiduos gyvybę. Ir aš esu įsitikinęs, kad tu pats atiduotum gyvybę, jeigu būtų klausimas, ar kas išgyvens iš tavo artimų. 100% už taip, artimuosius. Kodėl? Nes, už kitų žmonių, nes tau nerūpė niekada. Tavo laimė asmeninė, tau rūpė jų laimė. Taip. Ir nereikia painiot, laimė tėra emocija. Laimė nėra žodis vertybė, pilnatvė. Tai nėra šitie žodžiai. Taip, nes mano vertybė yra šeima. Taip. Ir kai tavo vertybė yra šeima, tai yra daug prasmingiau nei tavo laimė. Pritariu. Iš kitos pusės. Mano vertybė yra šeima, kad jinai būtų, okei, laiminga, turėtų ką valgyt, atostogaut, kad vaikas patirtų kuo daugiau emocijų. Tai reiškia, pabūtų ir kalnuose, ir prie jūros, ir tiesiog pas mus Lietuvoje. Bet jeigu aš esu nelaimingas žmogus, aš esu dažniausiai nusiminęs negu su šypsena, tai aš negaliu padaryti laimingai žmonėm mano šeimą, šeimos narius. Kaip aš galiu padėti jiems, prieš tai nepadėdamas savo? Ir čia tas pats absoliučiai, aš kiekvieną kartą, kai pasižiūriu, ir dabar rinkimai, mero rinkimai, Seimo šiemet, prezidento rinkimai. Ir aš visą hebrai sakau, aš esu apolitiškas žmogus, bet jūs visada pasižiūrėkite, sakau, visada pasižiūrėkite žmonės, kurie nori tapti jūsų vadovais. Jeigu jūsų tikslas tapti laimingesniais arba daugiau šypsotis arba šiek tiek geriau gyventi, bet jie patys to nedaro, jie patys nesišypso. Tai labai atsargiai žiūrėkite žmogų, kuris sako, kad padarys jūs laimingais, pats tokiu nebūnant. Na, pirmiausia, aš negirdėjau, kad kažkaip politikai sakytų, kad padarysiu jūs laimingais. O tai ką jie tada prižada? Jie sako, tai... pakelsim pensiją. Nu, tada teoriškai padarys pensininkus laimingesniais. Bet jie tik tai sako. Aš džiaugiuosi, kad jie to nedaro, kad nesistengia žmonių laimingais padaryti, nes tai vėlgi būtų politiška, vėl būtų spaudimas, kad žmonės būtų laimingi. Kai tu ateini pas psichologą,
Ir tu sakai, aš nelaimingas, tada jis pradeda ieškoti problemų. Ir galbūt jis suranda kažką ir jūs pradedat tą gydyti. Ir aš nesakau, kad tai yra blogai. Tačiau psichologas tau ne... Tik kai kurie psichologai pasakys, kad yra kai kurių dalykų svarbiau, nei tik laimė. Yra tos vertybės, kurias tu pats propaguoji. Ir aš manau, kad jeigu žiūrėt į tai, ką turėtų propaguoti Lietuva, turėtų būti sąmonė. Įsivaizduokim, kad tiesiog žmogus išsigydo nuo depresijos. Taip. Jis grįžta namo ir yra labai savim patenkintas ir laimingas. Bet po to jis savęs paklausė po savaitės, o ką aš gero padariau? O ką aš padariau gero? Nes tavęs nemylės dėl to, kad tu tiesiog laimingas. Ir aš pažįstu žmonių, kurie tiesiog nuolat šypsosi. Bet čia lenktynės. Tu padarėjai daugiau gero negu aš. Aš noriu su tavimi lenktyniauti. Karmos taškų nieks neskaičiuoja iš tų intelektualių... Nu, čia klausimas, kad ir aišku yra žmonių, kurie karmos taškelius deda savo, žinai, tą padariu. Bet daug kas to nedaro. Šita tema labai svarbi, jos negama tiesiog paleisti. Vat, ką mes dabar kalbam, tai labai nuostabu, kad nu, mes ieškom argumentų, labai nuostabu. Tačiau reikia žiūrėti irgi į prasmę, gyvenimo prasmę. Ir aš manau, kad pati laimė, tai yra nuostabu, aš nesakau jos atsisakyti. Aš tik sakau, kad reikia suprasti, kad jinai nėra pagrindinis tikslas. Tik tą noriu pasakyti. Ir kad aš pats asmeniškai laimės nesiekiu. Pavyzdžiui, seniau aš galvodavau, kad reikia nuolat šypsotis, viską. Bet ir aš išmokau, ir aš taip vaikščiau, ir man pradėjo sakyti, o tu nuolat šypsais. Ir viena moteris kartą pasako, tu nuolat šypsais, kaip faina. O po to man praėjo tas laikotarpis, kai aš pamačiau, kad viskas, klubai, ate, kodėl? Nes aš turiu padaryti rimtą darbą, aš turiu parašyti knygas, aš turiu duoti žmonėms savo žinias. Ir kai aš dirbu naktimis ir rašau knygą, aš nesu laimingas. Bet manyje tiek daug verda pilnatvės. Nes tikslas yra. Taip, tačiau būna, kad aš šeštą ryto einu miegot ir aš visiškai išspaustas. To negalim pavadinti laimę. Bet tai yra nirvana visiška ramybė manyje, nes aš žinau, kad mano gyvenimo bent kažkiek vertas yra. Aš nevertinu, kad už tave aš galbūt geresnis. Aš nevertinu nieko. Aš tik žinau savyje, kad aš nustojau vytis laimės. Ir kai tu nustojau vytis laimės, ir tu stengies, aš nesakau, kad aš tas žmogus, kuris tik dėl kitų gyvena. Nesąmonė, absurdas. Aš esu tas, kaip tu sakei, ir biški narcisizmo turiu, biški to turiu, naglumo turiu, visko. Bet mano tas atradimas, tos ramybės, tai buvo, kad aš nustojau laimės siekti ir bandyti žmonėms įrodyti, kad aš laimingas, šypsotis į kamerą, dar kažką daryti. Aš nemanau, kad tai yra svarbiausia. Tikrai nemanau. Ir pavyzdžiui, pažiūrėkim, ar aš čia šypsaus, bet mano kūnas šypsosi. Aš nežinau. Mano kūnas šypsosi. Pažiūrėk, kokia energija, aš stoviu ir aš tikrai tikiu. Tarp kitko, tai buvo nufilmuotas su iPhone kamera. Čia šiaip pastaba tiems, kurie galvoja, kad reikia super aparatūros, kad kažką sukurti įdomesnio. Čia yra iPhone'as ir tai buvo taip, mes su mašina važiavom 2 dienas į Monaką per, žinai, per Vokietiją. Ir aš tiesiog iššokau, tiesiog atsistojau ir tiesiog buvau nupiškintas iš pirmo karto. Ir geriausia nuotrauko iš visų, kur fotografai darė. Wow, bet aš sakau, čia nėra mano šypsenos, tačiau žmonės mato šypseną kur. Tai yra net ne šypsena, jie mato kažkokią nerealinę energiją iš spalvų. Aš kadangi dizaineris, turiu dizaino studiją, tai aš mėgstu žaisti tais formatais nebūtinai šypseną, ne? Nes ta laimė, jinai gali išplaukti kaip rezultatas. Ir aš nesakau laimės, tačiau man tai yra pasiekmė. Nes žmonės dažnai siekia laimės, tačiau tai yra neapčiopiama. Tu negali siekti laimės, nes, nu kaip, per daiktus tu sieki, ar ne? Bet jeigu tu suvoki, kad laimė yra tik pasiekmė, tuomet tu pradė siekti pilnatvės, o suprasdamas, kad pilnatvė susidaro iš tam tikrų detalių, tai yra iš skirimo savo laiko,
iš ten visų įmanomų dalykų, kurie tau patinka ir tu susistatai ir tu pasižiūri atgal. Aš visą šią savaitę veikiau kažką įdomaus, aš nukeliavau kažkur, aš važiavau į kitą miestą pas draugus ir tu jauti pilnatvę. O pilnatvė sudaro ir ramybę. Ir... Matai, Aleksai, tu kalbi šiek tiek apie utopinius reikalus, nes aš esu gan realistas. Ir aš sakyčiau taip, kad dabartinė situacija, kurią aš matau, aš nesu apkeliavęs viso pasaulio. Buvau už Atlanto, pakeliavau po Europą, Azijoje dar nesu buvęs, pakeliavau po Lietuvą, praeitais metais per 20 miestų aplankiau ir šiemet varysiu. Aš sakyčiau taip, kadangi esu realistas. Nebandom padaryti kitų laimingesniais arba padaryti taip, kad kiti gyvenime kažko pasiektų. Bandom padaryti bent jau taip, kad nekenkti jiems. Ir mano vienas iš sloganų, kai aš parašiau knygą, ten bus parašyta, siek laimės nekenkdamas kitiems. Tai daryk viską, kad tu būtum, okei, pilna vertis arba laimingas ir kad tai nekenktų kitiems. Tai reiškia, nepardavinėk alkoholio, galbūt nepardavinėk cigarečių, nesukur tokio produkto, kuris kenktų kitam. Jeigu gali pasiekti laimės nekenkdamas kitiems, dva, bent jau mes neutraliai. Tai reiškia, jeigu mes nesaugom gamtos, nebandom išgelbėti visų banginių arba kitų gyvūnų nuo išnykimo, tai bent jau nepadarykim ir neprisidėkim prie to, kad jie nyktų. Jeigu mes negalim išgelbėti ir negalėjom praeitais metais paskutinis baltasis raganosis patinas numirė, jeigu aš negalėjau prie to prisidėti, tai aš bent jau padarysiu, kad jisai arba kita rūšis, kad jinai neišnyktų. Tai reiškia, neišmesiu popierius arba šiukšlių kur nors laukė. Jeigu aš nemetu, jeigu aš bent jau nerenku pamatęs, tai aš bent jau pats nemesiu, aš bent jau pabandysiu išlikti neutralus. Nes mano manimu, dabar jeigu pasižiūrėtų tai pasaulį, jeigu čia, sakykime, yra neutralumas, čia yra gėris, čia yra blogis, arba gerai, blogai, laimė, nelaimė, depresija, tai aš manau, kad mes šiek tiek žemiau negu neutraliai. Mes, mano manimu, dar ne aukščiau einam. Nes čia yra labai lengva suklyst. Kai tu pradedi bendrauti tik su pozityviais žmonėmis, su tais, kurie kažką daro, lankaisi, pavyzdžiui, arba gyveni, kaip aš dabar gyvenu centre, ir mano ofisas yra centre, ir aš matau tik tai tą tikrą vieną pusę, atrodo, kad tarsi aš rožinius akinius užsinu. Atrodo, matau tik tai fainus automobilius, fainus žmonės, gražus, pasportuosiu, milijonas įvairiausių tokių dalykų. Bet jeigu aš nuvažiuoju į kitą rajoną, pabendrauju su kitais žmonėmis, pasižiūriu žinias, ir tie akiniai tarsi sudūžta. Ir aš suprantu, kad ne taip. Šiek tiek netgi į apačią, mano manimu, mes judam. Ir aš darau viską, ką aš galiu, okei, meluoju, ne viską, ką galiu, galbūt daugiau galėčiau daryti, bent jau kažką darau, pasikviečiu tave, pasakom, kad yra viena knyga, antra knyga, trečia, milijonas knygų, milijonas video, pasižiūrėkit. Iš pat pradžių nuėkime iki neutralumo, po to jau kilsime į viršų. Pagal tave, kokia yra gyvenimo prasmė? Prasmė yra, jų yra daug, ir aš nesu šalininkas vienos idėjos. Maždaug už metų dviejų atsiras nauja filosofija, kurią aš dabar kuriu. Kol kas jos pavadinimas yra alcicizmas. Tai yra nuo žodžio all. All tai reiškia potekstai, kad priimti visas pozityvias filosofijas. Tai reiškia, kad jeigu tu pasakėjai, kad laimė yra svarbiausias žmogaus tikslas, siekiamybė, aš nesakau, kad ne. Tačiau aš galiu pridėti kitą idėją. Ir tai nereiškia, kad žmonės neturėtų to siekti. Tai tik reiškia, kad žmogus šiais laikais gali išmokti valdyti laiką ir turėti laiko tam, kad valandą į dieną siektų ir laimės, ir valandą į dieną, kad siektų pilnatvės, ir galbūt 15 minučių dar kažkam siekti tam, kur perskaitė kitoj knygoje arba išgirdo iš psichologo. Aš siūlau eiti ir naudoti visus įmanomus geriausius filosofus, kad tavo gyvenimas būtų pilnavertis. Ne? Nes jeigu tu parinksi tik vieną kelią, kas yra didžiausia žmonių problema, jie parinkia tik vieną kelią, tai yra arba tik pinigai, arba tik tikėjimas, ne, dievų, arba tik ten, tarkim, žaliavalgystė, ne, tai arba, pavyzdžiui, aš dabar, ne, naują dietą naudoju, tai aš juk nenaudosiu jos visą gyvenimą, aš nenaudosiu jos daugiau nei mėnesį, aš vėl valgysiu kažką kitą. Ar išbandyti visą spektrą pamatyti. Taip, ir aš manau, kad žmogaus gyvenimas yra, kaip sakant, turinys, jo patirtis priklauso nuo to, kiek jis patyrė daug dalykų. Taip. Todėl aš niekam neuždarau durų, išskyrus visokiems naciams, visokiems žmonėms, kurie nekenčia kitą taučių. Aš pats esu patyręs daug pažeminių vaikystį, mane vadindavo visaip. Ir aš žinau, kad tai reiškia tikriausiai dėl to. Tačiau, kai tu paklausi, kokia gyvenimo prasmė, tai aš turiu labai daug galvoje dalykų.
Viena iš prasmių tai yra duoti žmonėms laisvę. Bent jau tiems žmonėms, kur aš juos pasieksiu. Kitas tikslas tiesiog mėgautis gyvenimu savanaudiškai. Tai yra, pavyzdžiui, iš tos knygos, kur tau patinka irgi Ayn Rand, ne? Atlantas ištiesė pečius, tai ten yra propaguojamas egzistencionizmas, ne? Man atrodo, taip. Savanaudiškumas. Aukščiausio laipsnio savanaudiškumas, kas nėra taip pat blogai. Taip pat... Nu, ten paaiškinama, kodėl. Taip, paaiškinama ir įdomu, kaip romane tai padaro, tai yra nuostabu. Taip pat kitas tikslas yra tas bendras, tai yra galbūt bent kažkiek prisidėti prie žmonijos, kad ta sąmonė žmogaus greičiau evoliucionuotųsi. Ne? Taip pat aš noriu, kad mano vaikai būtų laimingi. Aš labai daug ko noriu gyvenime ir todėl aš suvokdamas tą problemą, kad labai daug ko aš noriu, tai aš nusprendžiu išmokti valdyti laiką. Tiesiog greitai viską daryti, mokėti, skirti laiko viskam. Taip. Ir sukūriau visokių metodų, kurie labai greitai padeda kažko pasiekti. Ir galiu vieną pasakyti, jeigu įdomu. Sukūriau granatos metodą. Granatos metodas, kodėl? Todėl, kad tikra granata sproksta per 5 sekundės. O mano granata sproksta per 5 minutės. Tai yra, pavyzdžiui, tu šiandien turi kažkokį darbą nuveikti ir užsirašiai. Kiek, pavyzdžiui, darbų į dieną turi? Neskaičiuoju, neužsirašinėjau. No, visai? Visai, niekada neužsirašau. Ok, bet būna galvoje darbas kažkas. Visada galvoje yra. Koks reikia dar mailus atrašyti, pavyzdžiui, 10 mailų atrašyti. Ok, o būna gerai. Antrą knygą rašysi? Nežinau, pasižiūrėsim, kaip šitą pasiseks. Ok, įsivaizduokim, kad tu nori parašyti knygą. Ir žinai, kaip būna, tu atsisėdi prie kompiuterio, prie lapo, žinai, ir tu taip, pradedi. Ir taip. Būna praeina valandą, dvi, ne? Taip. Ir taip, palauk. Kad to išvengt, reikia granatos metodo. Kaip jis veikia? Tu tiesiog įsivaizduoji, kad lygiai už 5 minučių prasidės tiesioginė transliacija ir BBC, CNN transliuos tavo pristatymą knygos. Ir tada tu viską nukirpsi, ko nereikia. Tu tiesiog paimsi, kas dabar yra tavo galvoj. Ir tiesiog tu pasakysi, kad pavadinimas maždaug toks bus, turinys toks. Ir tu pristatysi, ir tu jau turėsi praktiškai struktūrą knygos per 5 minutės. Tai veikia tik tuo atveju, jeigu tu žinai, kad už 5 minučių finalas, kad pristatymas. Todėl, jeigu tu, pavyzdžiui, naudoji pusę dienos tokią metodiką, ir tu surašai darbus arba jos turi galvoje, bet tu jo šaudai po 5 minutės ir po to vieną darbą padarėjai, antrą darbą, trečią darbą, ten sugalvoji namą pasistatyti ir kaip sugalvot, kad gražiai ten viskas būtų. Ilgai užtruksi. Taip. O čia 5 minutės tik tu turi, kad pristatyti pasaulį. Suprantu apie ką tu. Suprantu. Ir tada tu ko atsisakai? Tu atsisakai visų pagražinimų, perfekcionizmo atsisakai. Taip. Ir duodi, ką turi. Ir jeigu tu tokiu principu dirbi, aišku, išvarsta labai smegenis, todėl negali per daug. Tada tiesiog darbai kosminiai. Ir čia yra vienas iš metodų, aš turiu kitus metodus. Aš esu visiškai fanas laiko, aš dievinu laiką. Aš manau, kad nieko nėra svarbesnio nei mūsų gyvenimas, tai yra didžiausia vertybė. Aišku, jį galima paukot gyvenimą dėl kito artimesnio žmogaus kažkokio, arba net, nežinau... Dėl kažkokio įsitikinimo? Taip, galbūt jo. Bet esmė tokia, kad dabar va, šią akimirką aš esu tiesiog antiek patenkintas, antiek man yra gera, antiek aš jaučiu pilnatvę ir aš, kai ryte atsibundu, aš tiesiog galiu įsijungti mobilų ir pažiūrėti, kad gavau laiškų. Ir tai duoda man tokios pilnatvės ir jeigu aš pasižiūriu, žinai, ir pagalvoju, kaip aš to pasiekiau, tai tik dėl laiko taupimo mokėjimo aš moku velniškai gerai taupyti laiką, nes darbų labai tiek daug ir tu priskiri vienus darbus kitiems ir tokiu būdu tu sukūri kitiems žmonėms galimybę dirbti, mokytis. Ane? Tai vėlgi pilnatvė. Tai jeigu toks gyvenimo tikslas, jeigu apie jį išneikė, tai sakau, čia yra viskas ir aš labai norėčiau, kad visi, kas klausosi mums, kad suprastų, kad jie gali labai daug dalykų padaryti. Aišku, kažką galima atidėti, tačiau tu tikrai per vieną dieną gali daug, pavyzdžiui, Švarcnegeris, pats žinai, kad jis sugebėdavo ir mokytis aktorystės, jis sugebėdavo iš karto tą pačią dieną universitetą ateiti, tą pačią dieną sutikti su
mergaitę ir sportą nuėti. Ir viskas per vieną dieną. Ir po to jis griūdavo į lovą, myręs. Bet plus jis pasiekė sėkmės visose įmanomose industrijose. Ne? Taip. Su laiku yra paradoksas. Vieni sako, aš nespėjau netgi pasportuoti, nes dirbu iki 5 ir viskas. Kiti spėja ir vaikus nuvežti ir atvežti ir pasportuoti ir galbūt kažkokia tai... Kažkokia aš mačiau sportininkų antrą nakties. Taip, nes jie tiesiog nori ir viskas. Aleksai, sakėjai prieš gerą pusvalandį turbūt, kad gyvenimas yra žaidimas. Dabar įsivaizduok situaciją, kad nu, ateina tavo valanda X, kad ir kada jinai ateitų. Ir tu sužinai, kad tu iš tikrųjų buvai žaidime. Tai buvo tiesiog simuliacija kažkieno. Tikriausiai taip yra. O tu tuos 70 metų turėjai vertybę, siekiai, norėjai pagelbėti žmonėm, padėti jiems, rašai knygas, motyvuoji, skatini, bendrauji, atrašai žinutes. Nusiviltum gyvenimu tokiu atveju, ar ne? Ne. Jau apie tai pagalvojau ir pagalvojau apie tai, ką tu jau dar paklausi. Esmė tokia, kad tai yra nuostabu, ką mes dabar turim. Ir netgi aš, jeigu aš sužinosiu, kad tai netikra, o Elonas Muskas tarp kitko ir sakė, kad tai netikra. Taip. Tai nusikeikiam, bet tegul taip ir būna. Tiesiog tu patyrėjai daugybę dalykų, tai yra nuostabu, tai yra galimybė tą padaryti. Ir tegul tie žmonės, kurie irgi supras, nes aš tikriausiai ne vieną suprasčiau, kad, ne, kad tai apgaulė viskas. Kad tai netikras vienas. A, vienas. Tu tiesiog guli pataluose ir tau sako, jo, tu esi kodas. Vienas, nulis, vienas, nulis, o kiti, vienas. O kiti nežinotų dar to, a ne? Tai dar geriau tada. Tada dar geriau. Kas tavo manimu, jeigu dabar atsitiktų vėlgi ta diena, kas tavo manimu dabar yra po mirties? Egzistuoja kažkas, reinkarnacija? Aš tiesiog galbūt neliečiu šito klausimo, todėl kad mes tiesiog nežinom. Bet visi tikim. Tikintis tiki, kad nukeliaus arba į rojo, arba į pragarą, dėl to elgiasi savaip arba vienaip arba kitaip. Esu daug teorijų apie tai skaitęs ir aš netgi savo teoriją sukūręs, tačiau manau, kad tai net, nu, nesvarbi tema, nes svarbu, kas yra dabar. Aš turiu, bet pabaiga ar tai dar ne pabaiga mirtis? Čia turbūt asmeninis klausimas. Bet tiki kažko. Esu perskaitęs, pavyzdžiui, tris teorijas. Gerai, tu klausi, ko nėra, bet ko aš tikiu. Taip. Aš tikiu, kad gali būt, kad mes ir gyvenam, o gali būt, kad ir ne. Po to. Bet aš tikiu Dievu, tačiau ne to Dievu, kur tikintis. Aš tikiu žymiai stipresnių Dievų, nei jie įsivaizduoja. Ir man atrodo, žema yra kalbėti apie Dievą ir bandyti jį įsprausti žmogų. Tai yra tiesiog žema. Nes aš manau, kad tai yra daug stipriau ir tai yra visur. Turiu minį žmogaus pavidalų, kad jisai kaip jo, tai net nėra nei prana, tai nėra nei... Tie žodžiai visi yra neverti Dievo, tačiau aš Dievą matau ne kaip organizmą, kažkokį gyvūną. Aš matau jį kaip sandarą kažkokį cheminių medžiagų. Visumą. Kurios leidžia mums gyvent ir kurios suteikia mums galimybę, bet tai nebūtinai yra specialiai padaryta jo. Gal tai gimė, bet man kyla daug kitų klausimų, daug svarbesnių, nei kas įvyks po manęs. Tai yra, iš kur atsirado Dievas ir iš kur atsirado tas Dievas, kuris sukūrė Dievą, iš kur atsirado tas Dievas, kuris sukūrė aną Dievą ir tas Dievas, kuris sukūrė tą aną Dievą, kuris sukūrė dar aną Dievą. O čia labai įdomu, nes... Jie sako tiesiog, kad apie tai nėra kalbama, kad Dievas ir yra viskas. Jo niekas nesukūrė ir tai negalėjo būti. Tiesiog, kad jis egzistuoja ir viskas ir apie tai nekalbama plačiau. Tiesiog aš esu palaimintas, aš esu kaip ir visi žmonės šiam pasaulyje, bet jie netiki to, kad jie yra palaiminti. Tačiau aš manau, kad aš esu labai sėkmingas savaime. Pavyzdžiui, žmonės siekia sėkmės, bet pavyzdžiui, aš ir taip esu sėkmingas, nes aš turiu gyvybę. Ir tas supratimas, kad aš turiu gyvybę, yra daug... kitai pasakyti, tai yra per didelė dovana man, kad aš galėčiau atiduoti jam pamąstymą apie tai, kas įvyks toliau. Tai yra tas pas, kas tu gauni dovaną, ne, supakotą dovaną. Ir tu gyveni tiesiog jos neišpakodamas. Tiesiog turi dovaną, ne? Ir vietoj to, kad jie išpakot, tikrai nuoširdžiai, nes gyvenimas, mūsų gyvenimas yra mums dovana, bet jinai labai didelė dovana. Mes ją vis dar neišpakavom. Ir mes vaikštom ir galvojam, o kas bus po to, kai dovana supus ten, arba kai dovana bus palaidyta.
O kas po to bus? O dovana dar neišpakuota. Ir praeina 70 metų. Ir čia vėlgi grįžtam į pradžią. Kokia gyvenimo prasmė iš, pavyzdžiui, Ayn Rand pusės, tai yra žaidimas. Žaidimas. Ir jeigu mes pažiūrėsim į tai, kad žaidimas yra įgimtas ir mažas žmogutis, vaikutis, jau ne, jo, tu nemokai, kad reikia žaisti. Jis pats žino, kad reikia žaisti. Jis maigo kažką, tikrina. Tai yra, dar kaip jinai gražiai pasakė, tai kad mažas žmogutis jis tyria. Tyrimas. Jeigu tai užkoduota žmoguje, yra logika, kad ir suaugęs žmogus yra taip pat turi tikslą tirti, tirti pasaulį. Ir aš manau, tai viena iš vienas iš tikslų, kurio žmonės. Tačiau aš ir sakau, tas tikslas tirti yra tik vienas iš daugybės tikslų, kuriais aš tikiu. Būtent todėl mes norime iškeliauti į Marsą ir tenais kolonizuoti tą planetą? Čia būtent ši idėja man yra keista. Dėl ko? Todėl, kad jeigu pažiūrėti į tai, kad kažkas mūsų sukūrė, ir jeigu pažiūrėti tai, kad mes vis tiek gimėm iš kažkokio cheminių, kurie ir tai buvo, ne? Juk yra galimybė, kad mes galim atsirast už milijardų, ne? Kažkiek šviešmečių ten kažkur. Ir jeigu palankios sąlygos, ir įmanoma, ne, kad ir žmonės gimsta, ne? Įmanoma. Taip. Ir jeigu mes atsidūrėm šio žemėje, tai gali būt, kad mes esam visatai. Mes ir taip keliaujam. Ir vien tik žemė šitą keliauja. Ne? Šitą žemę taigi sukasi jinai. Ir jinai keliauja kartu su Saulė, jinai keliauja kartu su mūsų visa, ne? Visa ta jinai plečiasi. Taip. Tai jau yra kelionė. Kitaip sakant, žemė yra mūsų skraidantis objektas. Taip. Kurį Maskas bando sukurti. Yra dar tokia teorija, kad jeigu mes, ten, sakykime, po N metų kolonizuojam Marsą, ir po poros šimtų metų žmonės kalbės ir gimstenais, ir jie kalbės, kad tiesiog buvo visada taip. Tai yra tokia teorija, kad mes kažkadaise netgi kolonizavom Žemę, kad tai yra nėra mūsų gimtinė. Dėl to, kai kada mes jaučiamės tokie nepilnaverčiai. Mes kai kada jaučiamės, vakare atrodo visko turim, žiūrim į naktinį dangų ir galvojam, kad galbūt ten kažkur yra mūsų namai, kad kažko mums trūksta. Ir va, būtent tokia teorija yra sakoma būtent dėl to. Jo, tiesa, žmonės taip jaučiasi, tačiau man namai yra visata. Man namai yra žemė. Tavo namai irgi yra visata. Tu visata tau irgi priklauso ir aš nemanau, kad tu rūpinės dėl to. Kad tu dėl to pergyveni, kad galbūt tu iš kitur. Ar pergyveni? Nepergyveni. Kitur tikslų turi. Daug skausmų būtų, yra, kuriuos reikia numalšinti. Ne. Bet kai kada susimastau, pasižiūriu į žvaigždes ir galvoju, aš negaliu netgi įsivaizduoti, kiek tai yra platu. Ir kad, lemba, galbūt tikrai nėra namai. Yra visokių teorijų. Yra teorija, kad žemė plokščia. Yra tokie, žinai, tai yra juokinga net. Aleksai, paskutinis klausimas pas mane visą yra vienoks. Įsivaizduok situaciją, stovi labai dideliai aikštėj. 10 000 žmonių stebi tave, stovi prie mikrofono. Maža to, labai daug kamerų, nukreiptos į tave visos kameros. Ir kiekvienam pasaulio žmogui šiuo metu yra transliuojamas tavo vaizdas. Ką tu pasakytum kiekvienam pasaulio žmogui? Aš tą patį knygoje parašiau. Ir šitą situaciją. Ir jinai yra ten baltas lapas, laimingi šunsnakiai knygoje. Ir jame parašyta, kad tu esi vienas, bet tave visi stebė. Ir ką tu pasakytum žmonių? Rimtai? Tai. Čia pabaigoj? Ten netgi per keletą prizmių, tai per vidurį kažkur. Supratau, nu po to surasi. Čia toks sutapimas, fainas, šaunu, kad panašiai mastom. Šiaip aš pasakyčiau taip, kad aš esu parašęs labai daug knygų ir gyvenimas toks nuostabus. Palauk, kiek man minučių duotum šnekėti? Feel free, kaip sakoma. Gyvenimas toks trumpas ir aš esu paruošęs tiek daug medžiagos ir tiek daug visokių mokymų yra, net už dyką yra. Pavyzdžiui, 12 dienų sustikimai online, galima užsiregistruoti mano svetainėje visiškai nemokamai. Yra knyga nauja nemokama, kaip nužudyti vidinį kritiką. Taip pat tiesiog 60 puslapių, nuostabios knygos nemokamos.
Ir aš sakyčiau, kad gyvenimas toks nuostabus ir platus, ir jame tiek daug visko, kad mes žmonės darom kvailystę atsikydami daugybės dalykų. Ir aš siūlau pažiūrėti į mano filosofiją, kur yra visų filosofijų rezultatas, pozityvių filosofijų. Siūlau dar grįžti ir į mano svetainę, pažiūrėti, ką aš sukūriau. Ir jūs gausite daugybę patirties. Ir tikiuosi, tai jums pagelbės. Ačiū, kad atėjai. Dėkui, kad atvažiuoji, žinai, tokiu oru. Ir aš tikrai nesitikėjau tokio pokalbio. Aš galvoju, mes kalbėsim labiau apie stimulą, apie motivaciją. Kaip. Yra gerai. Tikrai yra žmonių, kuriems galbūt to pirmo žingsnio reikia, galbūt kažkam antro. Mes palietėm žymiai gilesnės temas, aš tikrai nustebęs, labai teigiamai nustebęs, aš manau, kad publika įvertins. Aš manau, kad jie tavęs kol kas nėra matę būtent tokiam amplua. Jeigu tu kalbi apie tai savo knygose, tai yra viena, bet kai tu kalbi be pasiruošimo ir kamerą ir šiek tiek daugiau negu valandą laiko, aš manau, kad tai yra nuostabus potyris ir ypač tavo visiems skaitytojams, tavo visiems fanams, tai bus labai faina. Tai dar kartą ačiū, kad atvykai. Aš jums sakiau, kad tai nebus paviršutiniškas pokalbis. Man labai patiko, kad tarp mūsų buvo tokia diskusija savotiška, man buvo, žinokit, labai labai įdomu. Tikrai nesitikėjau iš gerosios pusės, aš tiesiog buvau nustebintas. Labai tikiuosi, kad ir jums patiko. Draugai, tiesiog primenu, kad štai šitas jaunuolis laukia jūsų. Parašykite komentarą, kaip pasikeitė jūsų gyvenimas į gerąją. Labai tikiuosi, kad į gerąją, kai jūs pradėjote žiūrėti Zijos podcastus. Ir vienam iš komentatorių padovanosim va šitą bičiulį iš mytedyworld.com arba Instagram'e Meškinų pasaulis. Viskas, ačiū Jums, kad esate su manimi, susitiksim balandžio 13-14 Life Accelerator, arba gyvai, arba live transliacijoje, arba žiūrint įrašą. Iki!